8 metus užsienyje praleidęs Gediminas Navickas pagaliau nusprendė sugrįžti į gimtinę. Alytaus Dzūkijos marškinėlius apsivilkęs 32 metų krepšininkas žaidė ne vienoje užsienio komandoje, tačiau dabar tikina, viduje pajautęs, kad metas grįžti į tėvynę. Iš tikrųjų buvo ilga pertrauka, 8 metai, kai aš žaidžiau užsienyje, o sugrįžau, nes viduj pajutau, kad tai tikrai, kad noriu grįžti. Buvau tuo noru visiškai įsitikinęs, aišku, prisidėjo ir šeimos pagausėjimas, taip pat ir kitokios veiklos, kuriuose noriu šalia dalyvauti ir dėl to būti Lietuvoj. Ir aišku, viena didžiausių, kad po ilgos pertraukos noriu žaisti LKL, pažiūrėti, kaip pakito LKL lygis, kaip žaidžiau prieš daugelį metų ir kaip mano žaidimas pakito tame lygyje. Tikrai nekaltinu traumų, kad galbūt mano karjera, kaip sakant, nebuvo pačio aukščiausio lygio, bet tuo pačiu aš labai džiaugiuosi, kad po tokių traumų, po kurių žmonės jau baigia karjeras ir nebesportuoja daugiau, aš vis tik tai tapau tuo profesionaliu krepšininku ir tęsiau tą profesionalo karjerą, kuri mano akimis irgi ir įdomi ir ganėtinai sėkminga. Niekada iš šeimos nesulaukiau nei pusę žodžio, kad eik kažką gal kito daryti, gal pagalvok apie ateitį, gal nebūtinai iš krepšinio turi uždirbti pinigus. Niekada to nebuvo, buvo vienareikšmiškas palaikymas iš brolio, iš tėčio, iš mamos ir tas mane ir stumė į priekį. Ir dar tuo metu buvau, kaip sakant, irgi jaunas, pilnas entuziazmo tokio ir irgi nei kart net nesusimaščiau, kad galiu baigti karjerą. Parungtynėmės Estijoje ir Ukrainoje pastarosius 5 sezonus Navickas praleido Rumunijoje, kur demonstravo puikius rezultatus, buvo itin vertinamas, bei visada sulaukdavo naujų pasiūlymų. Iš pradžių važiavau tikrai vien tik dėl krepšinio, po to mačiau, kad žmonės manimi pasitiki, komandos manimi pasitiki, priema mane kaip asmenybę, priema kaip sportininką ir vis kviesdavo grįžti. Aš ten labai gerai jaučiausi ir mano šeima gerai jautėsi, todėl vis ir grįždavo. Pats žaidėjas tvirtai teigia, krepšinis jo karjeroje nėra tik pragyvenimo šaltinis. Galimybę ne vieną sezoną rungtyniauti užsienyje Navickas vertina kaip puikų pasaulio ir kultūrų pažinimą, o ne vieną šalį, kurie teko rungtyniauti, aplankytų ir kaip turistas. Aš jau netgi ir po pirmų metų, ir kai dar nebuvau išvažiavęs, visą laiką sakydavau, kad man krepšinis tai nėra tik tais pinigai, man tai yra naujų kultūrų pažinimas, naujų žmonių sutikimas, iš kurių aš pasisemiu savotiškais energijos ir tokio suvokimo apie visą pasaulį. Tai va, tai tas man labiausiai ir įstrigdavo. Aš švesdavau 2 kalėdas ir lietuvių, ir tarkim, kai Ukrainoje buvau ir ukrainiečių, jie mane kviesdavo. Aš tenai dalyvaudavau ir 2 kalėdas ir 2 naujus metus švesdavau. 32 metų Dzūkijos atakų organizatorius tikina dar turintis tikslų krepšinėje, tačiau pasibaigus karjerai rastų ir kitų užsiėmimų. Mielai kartu su broliu dvyniu, profesionaliu badmintono žaidėju Kęstučiu Navicku, vystytų bendrą verslą. Tikslų krepšinėje taip turiu, matot, grįžimas į Lietuvą man irgi yra ir iššūkis, ir naujas tikslas, nes aš vis dar po 8 metų dar vis jaučiuosi dabar kaip ne lietuvis, o legionierius, bet labai, labai smagu kalbėti savo kalbą, būti tarp savų žmonių. Mes su broliu atidarėme Kęstučio Navicko badmintono akademiją, kurioje, aišku, daugiausiai dalyvauja mano brolis, bet aš irgi stengiuosi prisidėti, noriu būti arti to ir tęsti galbūt tą veiklą po karjeros. Savo laisvalaikį krepšininkas skiria 2 mažametėms dukrelėms, šeimai, tenisui ir kiek nebūdingai krepšininkui veiklai. Vasarą Palangoje organizuojamai mados stovyklai. Pasidomiu mada, bet nenoriu aš nei skelbtis, nei kad mane laikytų kažkokiu tai tenais mado žinovu, nes aš toksai nesu, bet pasidomiu. Na, laisvalaikis, tai kadangi dabar turiu 2 dukras, tai daugiausiai su jom praleidžiu laiko, su jom ten irgi fizinį pasiruošimą reikia atlikti, lakstyti, bėgioti, su viena tiksliau, kita dar labai maža.
Tai va, tai daugiausiai laiko praleidžiu su šeima, o vasarą tai mėgstu ir kitas sporto šakas, tokias kaip tenisą žaisti, ir žvejoti, ir dar renginį organizuoju mados, tai va, tai tos veiklos yra. Neišdildomą įspūdį Navickui paliko galimybė pasitreniruoti su Arvydu Saboniu, kuris po šios pažinties dėl savo atsidavimo krepšiniui tapo didžiausio idealu. Kai pradėjau žaisti pagrindiniai Žalgirio komandoje, tai mes ruošėmės sezonui Malago ir Arvydas Sabonis dalyvavo treniruotėse ir aš man pasisekė būti su juo poroj. Nors tai buvo apšilimas, bet aš mačiau tą jo aistrą krepšiniui, kadangi jis net per apšilimą norėdavo laimėti prieš visus kitus ir jeigu ten pasą kažkokį tai paduodi prastą, tai jau žiūri kreivai. Tai va, tai man vis laik patinka žmonės, kurie žaidžia iš aistros, kurie myli krepšinį, nebūtinai krepšinį, kurie myli savo darbą ir daro visą tai širdies. Tai va, tai nors ir nėra tai mano pozicija, bet aš kaip prisimenu tą treniruotę su Saboniu, kuris jau buvo tikrai vyresnis žaidėjas, galima sakyti, bet prisiminus tą jo aistrą, tai aš negaliu jo nemėgti. Aikštelėje energingas ir užsivedęs už aikštės ribų ramus šeimos žmogus, tačiau pats Navickas tikina, tiek šeimoje, tiek ir komandoje jam labai svarbu bendravimas, kuris atrado sugrįžęs į gimtosios šalies komandą. Na, nežinau, ar aš labai šeimos žmogus, nes aš labai stengiuosi prisižiūrėti ir pamiegoti pietų ir naktį mėgstu gerai išsimiegoti, tai natūralu, kad mano žmonai tenka didesnis krūvis šeimoj. Tai va, ir aš labai už tai jai dėkingas, kad jinai tai supranta ir nereikia kiekvieną kartą piktis, kai aš noriu pailsėti. Tai labai to džiaugiuosi. O aikštelėje aš mėgstu būti aktyvus, užsivedęs ir žaisti su aistra. Mėgstu visų pirma manyti, kad mes esame visi žmonės, ne tik sportininkai. Aš labai mėgstu krepšininkus, kurie už aikštės ribų, su jais galima pasikalbėti ne tik apie krepšinį, bet ir apie kitus gyvenimiškus dalykus. Kartais aš tikrai pasigendu to, kai kuriuose komandose ir užsienį tikrai pasigėsdau to tokio, kaip sakant, bendravimo, ne tik pajokavimų kažkokių, tai kartais ir kvailesnių. Bet dėl to aš šiais metais labai džiaugiuosi, kad mūsų komandoje tikrai vyrukai labai linksmi ir geri žmonės, bent jau aš taip šiuo momentu manau. Ir tikrai aš ir jiems sakau, kad būkime kumštis, nes nedažnai būna komandose, kad taip suliptų charakteriai ir vienas prie kito derėtų. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.